Draugai, sveikinu su jumis, turbūt kasdien aš su jumis sveikinuosi iš tikrųjų, bet ne visai kasdien, šiek tiek pasitaisiu mikrofoną, bet sveikinuosi su jumis šiandien, jau antrą kartą iš tikrųjų, nes šiandien tai yra penktadienis, tai yra rugpjūčio 18 diena, šiandien video neišėjo joks mano kanale, tai yra penktadienį, dienos paprastos priežasties, šiandien aš dariau live transliaciją ir turbūt, kad tai bus bent jau kelias savaitės iš eilės, tai tikrai paprasta labai priežastis visam tam. Suprantat, penktadienis yra tokia diena, kada bet kokį video įkėlus, jūs tiesiog tarsi sugadinat šitą video ir paaiškinsiu, kodėl. Penktadienis yra diena, kada visi ilsisi, kada visi nori kuo anksčiau dingti iš savo darbo vietos, jie turi būt, jie, jūs, žmonės, Lietuvos gyventojai nori turbūt kuo anksčiau dingti iš savo darbo vietos ir išvažiuoti kažkur, į, nežinau, pailsėti, galbūt kažkur prie ežero, galbūt į kažkokią tą sodybą, galbūt kažkas susiplanavo jau atostogas prie jūros, galbūt į Neringą nori nuvažiuoti, galbūt iš vis kažkas išvyksta netgi atostogų lėktuvų, kažkur skrenda į kitas šalis. Tai vat todėl aš nusprendžiau, kad jau prieš kelias savaitės iš tikrųjų nusprendžiau, kad penktadienis aš neleidžiu video dėl to, kad labai, labai, labai mažai peržiūrų. Ir aš galiu iš tikrųjų padaryti labai gerą video, labai kokybišką video, ilgą, trumpą, jokingą, rimtą, bele kokį galiu padaryti video, bet penktadienis tiesiog jums tarsi nepaeis. Jūs tiesiog jo nesuvalgysit ir aš puikiai suprantu jūsų. Jūs, todėl kad jūs galvojat penktadienis apie kitką. Aišku, yra procentas žmonių, kurie Nu, aš labai bent jau noriu tuo tikėti, kad yra procentas tų žmonių, kurie mane taip myli, mane taip mėgsta ir laukia kiekvieno mano video ir jiems visiškai nusispjauti, aš dabar yra 12 valandą nakties, tai yra 0 valandų, 0 minučių ir tada pasirodo mano podcastas ir jie žiūri tada, iš tikrųjų ir būna žiūri naktimis mano podcastus, ypač naujai įkeltos, arba tai yra penktadienis vakaras jiems nusispjauti ir jie vis vien žiūri mano video. Man labai norisi tuo tikėti, bet visgi nusprendžiau, kad daugumai šitas video formatas, būtent penktadienį išeinantis, yra nelabai tikęs, todėl aš nusprendžiau, kad penktadienis mes dabar darysim su jumis live transliacijas, beje, šiandien mes su jumis pavendravom, man atrodo, virš valandos. Jo, dabar valanda ir 18 minučių, kaip tik dabar žiūriu savo YouTube kanalą, penktadienis su Zizu vadinasi video ir mes šiek tiek virš valandos bendravom su jumis, atsakinėjau visus jūsų klausimus. Kažkaip, žinokit, kaip tyčia pribėgo iš kažkur, tai mažvaikiu, bet vėlgi mažvaikis man yra visiškai nieko bendro neturintis žmogus su savo amžiumi. Dabar prasme, mažvaikis gali būti ir 20 metis, ir 30 metis, ir 40 metis. Jeigu galvoje yra tušė, jeigu žmogus yra neadekvatus, tai aš jį vadinu mažvaikiu. Man rašo žinutės ir 12 mečių, ir 14 mečių, iš tikrųjų labai retai, bet rašo. Ir žinokit, tokias žinutės prašo, kad retkarčiais, netgi 30 metais, netokias žinutės rašo, kaip parašo dvigubai jaunesni už jį žmonės. Tai vat, pribėgo, pradėjau tenais visiškas nesąmonės rašinėti. Viską suprantu, ten blogas garsas, nedrebin kameros, dar kažką, bet prasidėjo ten, aš norėčiau ten tą ir tą padaryti su tavo žmona, o jeigu kažkas liečia, ne mane, o mano artimuosius, mano ypač šeimą, mano pačius artimiausius man žmonės, už tuos žmonės aš galėčiau tiesiog pasmaukti kiekvieną. Ir jeigu kažkas rašo, kad kažką norėtų blogo padaryti su mano artimais žmonėmis, aš iš karto norėčiau juos prilupti, o kadangi aš to padaryti negaliu, nors labai norėčiau, aš juos tiesiog blokuoju. Iš tikrųjų, tai aš pagalvojau, pradariau tą transliaciją ir nes sakau, žinai ką, vat, norėčiau pagauti tokį kokį nors, sakykim, nu jau suaugus. Atsiprašau, kas čia pagalvės. Norėčiau pagauti jau pilnametį vyruką, heiterį, kuris rašo visiškas nesąmonės. Nu, sakykim, debilas, lochas, idiotas, nebekurk, ir arba tenai skeikia mano artimuosius, arba mane visokiais kitais žodžiais. Norėčiau aš pagauti tą žmogų, kur nors gatvėj, sakykim, padaryti live transliaciją, atvesti jį į labai pilną žmonių gatvę, numauti jam kelnes ir taip per šikną suduoti porą pliausko tokių, kad visi matytų ir internetu visi pamatytų ir dar kad gyvai žmonės pamatytų ir kad jiems būtų žiauriai, žiauriai gėda. Aš jį norėčiau prilupti tarsi jo mama, galbūt netgi paimčiau diržą ir gerai prilupčiau katedros aikštėje pavyzdžiui. Ir tada aš norėčiau labai pasižiūrėti į komentarus ir kaip žmonės, ypač heiteriai, tai reaguoja. Aš manau, kad tai būtų geriausia pamoka, nes fiziškai susidoroti su žmogum, nemanau, kad 2017 metais reikėtų tai daryti su žmonėm, bet o tas paimti gerą diržą ir tiesiog prilupti, o dabar kaip tik pas mane yra džinsai ir aš turiu tenais, man atrodo,
kareivio diržas, ar kaip jisai vadinasi, man senelis jį padovanojo. Žiūri, kokybiškas toks platus, odinis, minkštas. Ir aš įsivaizduoju, jisai taip gerai limpa prie užpakalio. O prie tų visų mažvaikio, kaip aš sakau, užpakalio labai labai gerai priliptų iš tikrųjų toksai diržas. Tai va, gerai, labai mes gerai su jumis pabendravom visą valandą. Mane labai džiugina tai, kad jūs pradedate uždavinėti man klausimus ne tik susijusius su sportu. Ne tik kada vartoti BCA, kada vartoti proteiną. Kaip sportuoti, nuo ko pradėti ir taip toliau. Tokius klausimus aš irgi iš tikrųjų mėgstu, bet jeigu jie vis kartojasi ir pastovi tą patį per tą patį klausinėti, aš suprantu, kad žmonės skirtingi klausinėja to, bet visgi man tiesiog atsibosta ir mano kanalas pajudėjo visai kitokia linkme. Aš pajudėjau visai kitokia linkme, aš sportuoju žymiai mažiau negu sportavau prieš metus arba prieš pusantrų ir aš noriu vystytis visokeriopai, man patinka įdomios temos, labai įvairios temos. Ir iš tikrųjų daugelis iš jūsų pyksta, aš nežinau, aš pasakojau kažkokiam tai podcast'e apie tai, bet kažkur aš manau tą minėjau, kad ypač heiteriai, vat heiterių didžiausias maistas yra tas, kad aš kaip ir daugelio sferų galiu kažką papasakoti. Ir ne taip paviršutiniškai, o sakykime šiek tiek giliau. Nu pavyzdžiui, IT sferoje, nu netgi sakyčiau ne IT sferoje, o būtent naujausių technologijų kažkokio tai sferą. Nu, pavyzdžiui, nauji laptopai, tam pavyzdžiui, ką išleidžia Apple'as, arba kokie yra nauji smartfonai atsiranda, kokios tendencijos, kokie yra tenais procesoriai, kuo, pavyzdžiui, Snapdragon 835 skiriasi nuo 825 Snapdragon, Qualcomm procesoriai, A10 Fusion procesorius, kas tai yra, kuo jisai geras, ramai, nu, vaizduškės ir taip toliau. Aš šiek tiek giliau galiu apie tai papasakoti, negu, sakykime, iš vis įprastas žmogus, kuris gali pasakyti, o čionais yra MacBook'as ir galbūt netgi gali pasakyti, kuris. Tai, vat, mane tas domina. Iš tikrųjų, aš dabar žiūriu į savo YouTube kanalą ir į savo prenumeracijas. Nu, aš prenumeruoju nemažai kanalų, kuriuos būtent žiūriu iš naujausių technologijų sferos. Man tas labai labai patinka, man patinka visokiausi unboxingai, man patinka, kai yra pristatomas koks nors, sakykime, naujas produktas. Ir tai nebūtinai gali būti ir turi būti Apple'as, tai gali būti ir Microsoft'o prezentacija, tai gali būti ir Google I.O. prezentacija. Microsoft'o žiauriai nekenčiu. Taip, to iš manęs netimsi, bet man vis vien įdomu, ką jie daro. Iš tikrųjų, Microsoft Surface visai neblogai atrodo produktai. Ir su Microsoft produktais kaip ir visai viskas neblogai, bet didžiausia jų problema, tas pats kaip ir su Samsung'o, LG ir taip, tai yra operacinės sistemos. Microsoft, Windows, aš negaliu pakęsti, draugužiai, jeigu jūs galvojate, kad aš išpindėjęs kažkoks vaikis, kuris čia svaigsta apie macOS, tai jūs turbūt tiesiog nesinaudojat macOS. Ant kiek viskas čia yra paprasta? Taip, čionais yra lagų, čionais jisai lagina, jisai būna ir prikimba biškį, bet galima atkabinti, jeigu galima taip išsireikšti. Bet ant kiek viskas yra paprasta, ant kiek viskas yra padaryta būtent vartotojui palengvinti visą darbą ir ant kiek yra bjaurus tas Windows. Nu, Windows 10 tai dar jisai bent jau pajudėjo kažkaip dizaino atžvilgiu, kažkaip kažkokios tai technologijos naujovės buvo įvestos, kurios jau N metų yra macOS. Nu, bet jeigu aš prisiminsiu Windows 7, Windows XP. Windows 7 yra puikia operacinė sistema. Bet come on, 2017 metais norisi kažko naujo, taip jinai yra stabili, taip jinai yra gera. Tai visas programas galima nulauštas atsisiųsti. Labai daug softo, žaidimai ir taip toliau. Taip, tai yra universali programinė įranga. Bet visgi, Microsoft'as man jisai kelia, aš nežinau, nu man bloga pasidaro, kai aš pamatau kompą ir bandau jo naudotis. Nu, iki tokių smūkių, nu, man netgi sunku paaiškinti, bet nu, taip yra. Kol jūs nepasinaudosite, tai iš tikrųjų, macOS, aš jums visiems rekomenduoju, tai tol jūs nesuprasite, apie ką aš kalbu. Ir macOS yra geras tik tai tada, kada jūs jį suprantat. Kada jūs jį perprasit ir suprasit, kodėl būtent taip, o ne anaip, tada jisai jums patiks. Iš pradžių, kai aš nusipirkau Maką, aš galvojau taip, reikės čionais iš tikrųjų paprakaituot. Paprakaitavau, kelis kartus norėjau pasakyti, plė, koks šūdo gabalas, kas tai sugalvojo, bet dabar pasėdžiu, pagalvoju, kad wow, tai yra genialu. Tai vat, grįžtam prie to, kad aš įdomiuosi įvairiom temom ir man patinka įvairios sritys. Tai vat, apie IT, man patinka naujausios technologijos, man patinka automobiliai. Taip, aš nenusimanau iki detalių, kaip tenais veikia pneumatinė pakaba, arba kaip dirba rotorinis variklis, arba kaip dirba, sakykime, naujausi varikliai, tie, ten, sakykime, tas pats Volvtronikas, ar kaip jisai pagalais vadinasi, dariau video apie M3, man papasakojo ir aš Valvetronikas, jo, ką jisai būtent daro. Bet man patinka automobiliai šiek tiek giliau negu visiems kitiem vartotojams paprastiem. Aš kaip ir vartotojas, taip man svarbu, kokius aš pojūčius patiriu, ne? Mane taip svarbu turbūt, kas būtent viduje, kokia buvo technologija,
sukurta, kad išgauti tą rezultatą. Man būtent tas rezultatas ir įdomus, ir man jisai būtent aktualus. Man aktualu, kaip aš atsisėsiu už automobilių, kaip aš jaučiuosi viduje, kaip jisai viduje atrodo, koks yra interjeras, kokie yra mygtukai, kaip jie yra išdėstyti ant dashboardo, ne? Kokia yra grafika, nu, pavyzdžiui, meniu, kaip lengvai, sunkiai įkandamas meniu. Ot man tas patinka. Taip kad vėlgi, aš šiek tiek daugiau išmanau automobilius negu įprastas vartotojas, kurį jūs galite sutikti gatvėje. Man patinka kinas. Apie kiną vėlgi daug nenusimanau. Man nepatinka arthausas, aš nesu kino kritikas, bet aš šiek tiek daugiau nusimanau. Nu, aš, pavyzdžiui, žinau, kas surežisavo, pavyzdžiui, du paskutinius bondus, kad tai buvo britų režisierius Sam Mendes. Sam Mendes taip pat yra legendinis režisierius. Kodėl? Todėl, kad jisai yra nufilmavęs filmą American Beauty. Geras filmas 99 metų. Pamenu metus. Pamenu, kas tenais vaidino. Tenais bene buvo vienas geriausių vaidmenų būtent Kevino Spacey. Kevin Spacey. Ir suprantat, pas mane sudėtos smegenys taip, kad pas mane tarsi tokios sekos. Aš taip norėčiau įsibrauti kažkokio kito žmogaus galvą, į kažkieno kito galvą ir pasižiūrėti, kaip jisai veikia, nes man kai kada atrodo, kad aš esu vos ne genijus, nu, nes mano smegenys, man atrodo, taip dirba, bet galbūt tai yra normalu, o galbūt iš tikrųjų kitų smegenys dirba visiškai kitaip. Nu, pavyzdžiui, aš visiškai kitaip skaičiuoju procentus. Kai kas galbūt skaičiuotų, pavyzdžiui, kiek yra 15% nuo 200, galbūt kažkas skaičiuotų 100, tai pavyzdžiui, 15%, 200, tai x, ir tenais bandytų kryžminti, ne? O aš labai paprastai skaičiuoju, 15% nuo 100, tai yra 15, 200 tai yra 200, reiškia 15 kartą dauginam iš 2, gaunasi 30. Tai vat taip mano smegenys yra sudėtos. Tai vat apie kiną šiek tiek nusimanau, šiek tiek giliau negu įprastas žmogus. Apie serialus nusimanau, kadangi esu pats vartotojas. Šiaip esu didelis mėgėjas serialų, tai kodėlgi nepasigilinus, ane? Nu, pavyzdžiui, šiandien yra rugpjūčio 18 diena. Šiandien yra ta diena, kada Netflix'e pasirodo visas absoliučiai pilnas sezonas 8 serijų, kas yra labai įdomu, kadangi beveik visi serialai Netflix'o turi 13 serijų, nu, pavyzdžiui, Stranger Things tais metais, labai geras beje serialas visiems rekomenduoju, turėjo 10 serijų. O šį kartą iš vis 8 serijos. Pasirodo serialas Defenders, tai reiškia crossoveris visų 4 Marvel veikėjų, kurie yra Netflix'e. Tai reiškia Daredevil, tai yra Jessica Jones, du bene geriausios serialai apie komiksus, kuriuos kol kas bent jau matė visa žmonija, ypač Daredevil, pirmas ir antras sezonas. Aš jau pasakoju, man atrodo, viename iš podcastų, kad ant tiek gerai perteikti tą atmosferą, ant tiek gerai perteikti visi herojai, ant tiek jie yra nužeminti. Ta prasme, jie yra žemiški. Jeigu mes žiūrim Marvelo filmus kinuose, ne, ten pavyzdžiui, Avengers, nu tai jie tenai super galės turi ir titulą. O herojai, esantis Netflix'e, jie yra labai ant žemės, sakykim, taip nuleisti. Tas pats Daredevil, jisai gauna į kuprą pastobį, jisai traumuojasi, jisai turi problemų, jisai visiškai kitoks herojus. Ir tas labai, man labai tas patinka. Man patinka tas realistiškumo serialuose. Tai va tas Defenders, tai Daredevil, Jessica Jones, vėlgi labai geras serialas, pirmas sezonas kol kas tik tai yra, bet žiauriai geras. Iron Fist, geležinis kumštis, tiesą pasakysiu, nepasižiūrėjau iki galo sezono, žiauriai nuobodus. Ir aš pastaruoju metu labai vertinu savo laiką ir tiesiog negaliu į savo leisti žiūrėti serialus, kurie yra labai labai nuobodus. Dažniausiai 2-3 serijos nuobodžios ir viskas. M5 dabar su kokiais ratais pralėkė, jūs turbūt girdėjot tą garsą. Wow. M5 F10. Kėbulė. Taip. Ir kaip jisai. Ir Luke Cage irgi tas pats, žinokit, gan nuobodus serialas, nerekomenduočiau jūs, nebent jūs esat labai didelis fanas, visų komiksų mėgstat labai lietai besivystančius veiksmus, atomazgas, tai galbūt jums patiks tas serialas, bet šiaip man nepatiko. Tai vat pasirodo toks serialas. Apie ką aš dar nusimanau? Apie sportą. Nu, sakykim, MMA, UFC. Nesu didelis specialistas, bet nusimanau, man patinka, nagrinėjau, vis pasižiūriu, kada sekantis eventas, kas su kuo kovoja, kodėl, pavyzdžiui, suvedė šitos du kovotojus, kas turi pranašumą, kas labiau smogi, kas kokią techniką labiau taiko, kas yra labiau ant grindų, tai yra partneriai geresnis kovotojas, kas smugiuoja geriau ir taip toliau. Kažkiek apie futbolą nusimanau. Trumpa reklama, jums nemokama reklama, yra toksai rusų kanalas, vėlgi, jeigu jūs rusiškai suprantat, futbolu pradėjau domėtis dar labiau, kada atradau šitą kanalą praeitais metais. Praeitais metais, 2016 metais, Prancūzijoje vyko Europos futbolo čempionatas. Ir visai netyčia atradau YouTube kanalą rusišką O Sporte TV.
Tai reiškia, toksai kanalas, kuris išleidžia maždaug vieną, labai retai, kada išleidžia du video į savaitę, bet ant tiek kokybiškai padaro topos. Pavyzdžiui, dabar pasirodė topas praeitą savaitę 17-18 metų, tai yra ateinančių metų sezono Anglijos premjero lygos intrigos. Kas kur perėjo, kas kur pakeitė kokį trenerį, kokias strategijas naudos, kokios yra intrigos, kas įsiverš, sakykime, į šešetuką, kaip arsenalui seksis, kaip visi transferiai ir įvyko, kiek pinigų jie ten suplojo. Nu, man tas įdomu, vėlgi, pasižiūriu vieną video į savaitę 10-15 minučių maksimum ir aš sužinau žymiai daugiau negu kažkas kitas, tiesiog bežiūrintis telike, per teliką kažkokias tai rungtynės. Kalbant apie YouTube'ą, draugai, jau 100 kartų jums sakiau, kad YouTube'as šiuo metu, jeigu jūs tik tai žinot, kokius kanalus subscribe'int, prenumeruot, tai žinokit, YouTube'as jums atstos visus kanalus, visus naujienos portalus, visą tą šlamštą, kur yra propaganda ir visiškai nesąmonė. Ant kiek kokybiškai dabar žmonės daro medžiagą, visą kontentą būtent YouTube'ui, tai yra tiesiog nerealu. Iš tikrųjų, pavyzdžiui, prieš 2 savaites atradau, tokį kanalą rusišką, vėlgi, Drag Times Info. Ant kiek kokybiškai hybridė padaro automobilių apžvalgas, tai yra kažkas nerealaus. Vien tik tai iš kinematografo pusės galima pasižiūrėti, kokius kampus jie gaudo, kaip jie tai daro, dinamika, greitis, kadro spalvinimas. Nu, tiesiog wow, iš tikrųjų, man, pavyzdžiui, palyginus kokį Top Gear, senai gerai Top Gear, ten, sakykime, 17, 16, 15 sezonas, ne, kada buvo žymiai ryškiai ant bangos Top Gear'as, jie gerai filmavo, tada YouTube dar nebuvo tokio, bet dabar jie taip gerai filmuoja YouTube, jie turi pinigų, jie turi rėmėjų, jie turi peržiūrų, jie kažką pardavinėja, bet jie padaro ant tie kokybiškai, kad pas Jeremy Clarksonas, aišku, jo personažas, jo asmenybė čia nes nieko dėta, netgi jisai turbūt pasakyti, wow, hebra, iš techninės pusės padaro tikrai wow. Taip, jie neturi tiek pinigų kaip Top Gear'as arba kaip dabar jis vadinasi Gran Turismo. Gran Tour, atsiprašau. Jie negali tenais, sakykime, nuvažiuoti kitas šalis ir tenais važinėti trim superkarais serpantinuose kur nors į Prancūzijos, ne? Bet jie vis vien, jie labai labai kokybiškai daro tas apžvalgas. Tai vat, rekomenduoju jums atsisėsti ir jeigu jūs, pavyzdžiui, nesuprantat, kame bairis šito YouTube'o, atsisėskit vieną dieną, kitą dieną, valandą, dvi ir panagrinėkit, tiesiog surinkit, nu, pavyzdžiui, paieškoj surinkit tai, kas jums patinka. Nu, pavyzdžiui, automobilių, pavyzdžiui, BMW M5 review. Arba jeigu suprantat rusiškai, obzor parašykit, nes rusų YouTube'as jisai iš tikrųjų labai labai kietas, labai informatyvus, jisai visą galvą aukštesnis negu anglų. Tikrai jums sakau, nes anglų YouTube'as jisai šiek tiek kitoks, jisai labiau prankas, jisai labiau apie stilių, labiau kažkaip šūdą pamalt. Informatyvumo ir kokybiško pateikimo informacijos rusų YouTube'as iš tikrųjų yra tiesiog wow. Tai vat, paieškokit vieną apžvalgą, kitą apžvalgą, arba jums, pavyzdžiui, apie futbolą patinka, paieškokit kokius nors topus ir pasižiūrėkit vieną video, nepatiko sekančio kito kanalo video, pasižiūrėkit, ir jums patiks, prilips vienas ar kitas video, pasižiūrėkit tada patį kanalą, pažiūrėkit populiariausios video, kiek yra peržiūrų, kiek yra, sakykime, video pasirodo per savaitę arba per mėnesį, ir jeigu jums patinka, būtinai, atsiprašau, užprenumeruokit tą kanalą ir pamatysit, kad surinksit kokių 10-15 tokių kanalų kokybiškų. Ir jūs kiekvieną dieną tikrai norėsite užėti į YouTube'ą, užėti į savo tabą subscriptions, kur parašyti, nežinau, pas mane tiesiog angliškas YouTube'as. Ir jūs tikrai norėsite ir lauksit, kada tenais pasirodys naujas video, būtent jūsų mėgiamo kanalo. Viskas, jums nereikės, aš jums rimtai sakau, internetės televizijos, velniop nereikia, jums nereikės televizijos paprastos, jums nieko nereikės, ant kiek kokybiškai yra pateikiama informacija YouTube'e. Tai vat, grįžtam turbūt apie ką aš čia pradėjau kalbėti. Apie tai, kad mane dažnai heitina už tai, kad aš nusimanau žymiai daugiau įvairiose ir daug sferų, negu įprastas žmogus. Nu, pavyzdžiui, montuoju video. Vos minimaliai nusimanau filmavimą. Tai vat, bandau kažką, sakykime taip, ir nukopijuoti. Žinot, kaip yra sakoma, kad nieko originalaus jau jūs nesugalvosit. Viskas jau yra sukurta prieš jūs. Tai jeigu aš kažkur nukopijuoju, sakykime taip, pamatau kažkur, sakykime, darant apžvalgą kažkokį tai kampą, aš jį bandau atkartoti ir aš suprantu, kad pas mane nesigauna. Kodėl nesigauna, dreba kamera po galais, ką daryt, reikia triešių stabilniką, reikia galbūt paprasto mechaninį arba elektroninį reikia, kodėl, pavyzdžiui, pas juos kadras nuspalvintas taip ir atrodo taip sodriai, tokios sodrios, žinot, spalvos arba tokios gilios spalvos, kodėl pas mane ne taip, bandau aiškintis, kame bairis, pluginų trūksta žinių, trūksta spalvų korekcijų žinių, dar kažko, patirties trūksta. Ir vat manęs daugelis dėl to ir heitina, dėl to, kad aš
domiuosi labai daug kuo, labai daug laiko praleidžiu būtent nagrinėdamas medžiagą, naują medžiagą, bendraudamas su žmonėmis ir vis pumpuodamas į savo smegenis tą naują medžiagą, man reikiamą medžiagą, tarsi kempinę į savo galvą. Taip, pradėjau ir kažkaip, man atrodo, kokius 15-20 minučių čia tiesiog buvo toks, kaip Gary V sako, rant, a fucking rant. Taip, žiūriu šiandien, ką aš jums užsirašiau, apie ką su jumis šiandien norėčiau pakalbėti. Pakalbėkim turbūt apie kinematografą iš pat pradžių. Man atrodo, praeitą savaitę pasirodė šitą naujieną, bet aš ją kažkaip praleidau pro akis. Naujiena yra tame, kad Daniel Craig, tai yra, nu, jūs žinot, britų aktorius, kuris atliko jau Casino Royale, Quantum of Solace, Skyfall ir Spectras. Keturiuose filmuose jau suvaidino Jamesą Bondą. Dar praeitais metais jis sakė, kad turbūt nenorės vaidinti vėl agento 007, bet šiais metais, vat, praeitą savaitę, man atrodo, jis pasakė, kad hebrite, jūs manęs netaip supratot, vaidinsiu aš Jamesą Bondą, tik tai man reikėjo pertraukos. Jūs nesuprantat, man tik tai reikėjo pertraukos. Hebra, tiesą pasakius, aš manau, kad jisai galbūt ir nenori vaidinti Jamesą Bondą, nes reikia būti geroj formai. Iš tikrųjų, jam dabar yra beveik 50 metų, jeigu aš neklystu Daniel Craig'ui, bet atrodo nuostabiai, ypač bent jau Jameso Bondo vaidmenyje. Tam reikia triukus daryti pačiam, atlikinėti ir taip toliau, ir turbūt jisai nenorėjo jau vaidinti to Jameso Bondo. Bet pasižiūrėjo, kad per metus nelabai nukrenta koks geras projektas, nelabai jisai kažkodėl Hollywood'e tapo populiarus, nors man jisai be galo patinka, nu, galbūt jisai vieno vaidmens aktorius. Ir nusprendė, kad, nu, plemba, mano paskutiniai du filmai žiauriai pasisekė, ne? Skyfall, žiauriai geras, nors man nepatiko. Spectras, labai geras ir man patiko, ir kritikams patiko, ir pinigų belie kiek surinko. Ir jam siūlo studiją 20 lemų. Dabar James Bond vėl ant bangos. Jam siūlo 20 milijonų už vaidmenį. Nu, bleba, 20 milijonų dolerių. Nu, tikrai nesivoliojo, hebra. Nu, sutikit, kad labai sunku uždirbti. Aš jau nekalbu, kaip uždirbti 10 tūkstančių, pavyzdžiui, ir kokiam nors automobiliui, ar dar kažkam, arba įnašui būtų savo, ne, arba atostogoms gerom. Aš jau nekalbu apie milijoną, o čia nais 20 lemų. Ir tau siūlo, ir tarsi duona, nu, tipo, nu, Jamesai, nu, suvaidink dar, oi, nu, Danielai, nu, suvaidink dar kartą Bondą, nu, nu, prašau, nuimk 20 lemų, oi, nu, nenoriu, nu, suvaidink, nu, ir tokia, vat, makalinė prasideda. Beje, su Daniel Craig'u yra neblogas filmas 2007 metų, o dabar reikia lyst ir patikrint. Apie ateivius, tai yra remake'as seno filmo, Body Snatchers, man atrodo, filmas vadinosi tada. O 2007 metais pasirodė filmas su Kreigo, kem 9 metai beje Kreigui. Tai pasakysiu jums labai greitai. The Invasion. Man visai patiko, žinokit, jisai visiškai kitoks. Jisai apie ateivius, bet apie šiek tiek kitokius ateivius. Ir neblogai jisai ten suvaidino, ir Nicole Kidman tenai suvaidino, beje, irgi, kuri vis jaunėja pagalais ir jaunėja. Ir Danielis Kreigas tenai suvaidino, aišku, beveik Jamesą Bondą. Man patiko, bet jisai, mano manimu, jisai visada visiems širdyje, jis taip ir liks, agentų 007. Tai va tokia naujiena. Naujas filmas... 25-ąjį jubilėjinis filmas apie Jamesą Bondą pasirodys ekranuose lapkričio 3 dieną, berods 2019 metais, reiškia po 2 metų. Taip, apie kiną, apie serialą. Pusiau pasižiūrėjau netgi, nes neištvėriau tiesiog. Man nepatiko pirma dalis Guardians of Galaxy ir man žiauriai nepatiko antra dalis. Nu, aš niekaip negaliu suprasti to hype'o aplink Chris'ą Pratt'ą. Nu, nepatinka man tas aktorius, galbūt dėl to. Nepatinka man visa, netgi netriulė, tas kvartetas jų, filmas apie nieką, sakykim taip, scenarijaus nerasta. Deep Space man nepatinka, man patinka mokslinė fantastika, ten yra Deep Space, Deep Shit. Jie bet ką ten, suprantat, man nepatinka tokie filmai, kur jūs galite parodyti bet ką. Pavyzdžiui, jūs galite nužudyti pagrindinį herojį, po to pasakyti, pala, mes turim laiko mašiną. Atsisukom, atsukom laikrodį atgal ir išgelbėm pagrindinį herojį. Bet Babieniu jau gavom už tai, kad visi pamatė ir visi hypina, nu, ten pavyzdžiui nužudė Supermeną, nu jisai atgys, nugi visi žino, kad jisai sugrįžta Supermenas, arba ten kelias galaktikas jie turi, ne, tenais universe, visatas, vienoje visatoje jisai myrės ir po to bam jisai pasirodo kitame filme, vėl pavyzdžiui gyvas Spider-Manas, bet jisai myrės, nu ir pavyzdžiui DC Comics atstovai sako, bičiukai, taigi jisai myrės kitoje visatoje, čia visai kitokia visata, čia yra Ultimate visada, pavyzdžiui, ir sinais yra gyvas. Tai vat žiūri, man neužėjo Guardians of Galaxy,
tas rakūn, tas meškienas, nu jisai galbūt ir trauktų tą filmą, chamavotas toksai meškienas, nu tai prikolas, bet, nu, nežinau, nežinau. Man galbūt netgi tą filmą traukia labiau Batista su savo Draxu, kaip jisai, toks žvengia, grinai toksai, tarsi prisiskaitęs, šiek tiek bent jau paskaitęs literatūros lietuviškas marozas, vat Draxas man labai primena jį. Tas pats ir su The Split. The Split yra 2016 metų filmas apie bičiuką, apie maniaką, kuris turi savę 26 arba 27 asmenybės. Visiškai neužėjau. Pusvalandį pasižiūrėjau. Nu, būna, kad išjungiu filmus, bet, nu, išjungiau, nepatiko. Po to žmona Anastasija žiūrėjo, beveik iki galo sako, po to visai nieko, tipo įtraukė, bet irgi sako, ne kažką. Aš galvoju, bus žymiai geresnis filmas. Taip, apie filmus turbūt viskas, jeigu filmas serialai pas mus, sakykime, ta pati visata. Pakalbėkime apie serialus. Pasirodė praeitą savaitę pirmą seriją naujo serialo Mr. Mercedes. Aš tau atsigersiu šiek tiek, draugai. Mr. Mercedes. Seriale nėra pavadinimo, tai yra nėra intro. Ir seriale nėra parašyta, kad jisai būtent Mr. Mercedes. Jisai tiesiog yra tenais naudojamas jo vardas, vartojamas vardas kaip Mr. M. Bet pasižiūrėjęs pirmų minučių serialo, pirmos serijos, jūs suprasit, kodėl jisai vadinasi Mr. Mercedes. Tokia antireklama Mercedes, jūs sakykime. Filmas, serialas yra nufilmuotas pagal Stephen Kingo knygas, arba knygą, berods knygą, nenoriu jums sumeluoti. Kaip jūs žinot, aš nesu skaitytojas didysis, skaičiau komentarus žmonių, atsiliepimai neblogi apie serialą ir sakoma, bent jau pirma serija labai labai yra arti būtent knygos. Pasižiūrėjau tą seriją, vėlgi serijos yra ilgos, nu kaip dabar įprasta, dabar man atrodo be 8, kažkur 7 minučių, jeigu tęsiasi serija, tai čia jau kažkoks toks, sakykime, feikas, jau kažkoks toks B klasės serialas, tikrai ne A++ klasės serialas. Beveik valandą trunka serija, nu taip yra tenais biškiai tokių nesąmonių. Man nelabai patinka, kaip tenais yra parodoma, man atrodo, kad ir knygo taip bus parašyta, nes nu, galbūt kūrėjai, serialo kūrėjai to nedarytų, ta prasme neišgalvotų, bet nu, įsivaizduokim situaciją. Seriale, aš čia joks spoileris, seriale rodoma kaip mama, sakykim, 50 metę, kažkur prie girta, man atrodo, narkomanė, jinai priekabiauja prie savo 25 metų vaiko, tai yra prie savo sūnaus. Priekabiauja, liečia jį belia kaip, ir žinot, o tas žiūriu, jie kaip ir realijas rodo, nu galbūt, taip, yra ištvirkusių žmonių ir suprantat, galbūt aš to Lietuvoj nematau, galbūt apie tai nėra kalbama, galbūt mes vis dar bijom, sakykim, ir to viešai nedarom, nerodom ir mes labai slepiam, kas man labai iš tikrųjų patinka. Nu, bet man matyti ir tai supras, kad iš tikrųjų tai yra realybė, kad kažkokios tai motinos, sakykime, priekabiauja seksualiai arba tėvai priekabiauja seksualiai prie savo dukrų, nu, man tai yra tiesiog bjaurastis visiška. Man bjauru žiūrėti. Man bjauru žiūrėti į pederastų scenas, kai jos yra filmuojamos ir parodomos serialuose. Nu, aš nesuprantu, kam tai rodyt. Jūs galite pertikti taip kinematografiškai. Gražiai, jūs galite mamos priekabiavimą prie savo vaiko parodyti visiškai kitaip. Bet ką būtent tą rodyti tą įžulumą, nuo kurio, atsiprašau, kamerą, man atrodo, supipsėjo. Jo, draugai, labai čia kolūkiškai aš elgiuos. Kam tą visą rodyt, aš neįsivaizduoju. Galima gražiai padaryti. Galima padaryti gražiai ir apie tuos pačius gėjus. Galima gražiai labai padaryti ir apie tą patį priekabiavimą. Bet, nu, nežinau, arba jūs talento neturit, arba jūs kažkas sumokėjo, kad jūs parodytumėt, kuo bjauriau šitas visas scenas. Ir tenes tą sceną, nu, aš nežinau, kam jinai buvo reikalinga. Scenarius, nu, nu, galbūt jisai kažką ir lemia. Būtent tą sceną, būtent tie santykiai mamos ir vaiko, bet aš nežinau, draugai, nežinau. Sakau, galima kažkaip kinematografiškai gražiai būtų tą parodyti. Tai vat, trumpai apie pirmą seriją. Neblogai. Kabliukas yra toks, tarsi, žinot, pakabino jūs, kablis įsismeigė jums į nugarą ir tarsi jums pasakė, kad po savaitės tu panorėsi pasižiūrėti, kas bus antroje serijoje. Antra, trečia serija, aš manau, kad bus pats tas ir jau lemiamą tašką uždės. Nes dažnai būna pilotinė serija, wow, parodo, gera, veiksmas, herojai, personažai įdomus, po to antra, trečia serija,
fuck, neįmanoma žiūrėti. Tai va, Mr. Mercedes, tai jeigu turėsit laiko, kol kas rekomenduoju. Pirma serija tokia nebloga. Taip, iš serialų. Pasižiūrėjau Netflix'o serialo Ozark. Dvi pirmas serijas, Jason Bateman tenais vaidino. Jason Bateman yra tas bičas, kuris vaidino Horrible Bosses. Pamena, tokia buvo komedija iš dviejų dalių, tai yra duologija. Jisai vaidino tokį, nu jisai visose vaidina, jisai arba romantinėse komedijose vaidina, arba jisai vaidina komedijose, paprastuose, sakykime. Ir jisai vaidina tokį dažniausiai loserį tokį, arba juokderį, loserį tokį, nu labai paprastą šeimos žmogų netgi gali suvaidinti. Ir suprantat, Ozarkė jisai vaidina bičiuką, kuris yra, nu galima pasakyti, finansų konsultantas, verslininkas, finansų konsultantas, iš tikrųjų, kuris dirba karteliui meksikietiškam, tai yra meksikietiška mafija, ir jisai plauna tenais jiems pinigus. Ir įdomiausia tai, kad jisai tenais, žinokit, kūnė tokį gan įdomų personažą. Ir jeigu, nu aš bijau, aišku, suklyst, žinokit, jeigu šitas serialas tęsis kokius 5 sezonus, jeigu tai vystysis jo personažas, gali būti, kad jo personažas gali būti netgi toksai pusiau kultinis. Nes jau dabar Netflix'as pradeda reklamuoti antrą sezoną ir kažkur aš jau mačiau tarsi tokį užrašą. What would Jason Bateman do? Tai reiškia, ką darytų Jasonas Batemanas. Tai yra kalbama apie būtent jo personažą tame seriale. Serialas vadinasi dar kartą Ozark. Ozark tai yra, jeigu aš neklystu, ežeras, prie kurio jie tenais nuvažiuos. Vėlgi, joks čia spoileris. What would someone do? Tai čia buvo toksai bairės, man atrodo, dar nuo 90 metų atėjo, bet kadangi aš nepagavau to, nes buvau gan jaunas, 2001 metais pasirodė serialas The Shield, vienas geriausių visų laikų serialų iš vis. Nesvarbu, nekreipia dėmesio į žanrą. Vienas geresnių serialų, The Shield, skydas. Įrodė kažkada per LNK, aš tenais užsikabinau ir po to atsisinčiau visus sezonus, pasižiūrėjau ir, nu, wow, tiesiog, wow, pabaiga, personažo vystymas, nu, labai daug. Ir tenis buvo pagrindinis veikėjas Vic Mackey, toksai, Victor Mackey. Ir buvo, serialas nebuvo labai populiarus, bet jisai turėjo labai stiprią fanų bazę. Ir fanai sugalvojo ir forumuose ten sėdėdavo, ir jie netgi sugalvojo tokį bairį. Tai buvo labai stiprus personažas tas Vic Mackey. Ir jie buvo sugalvojo tokį bairį, kad forumuose, jeigu kažkas turėdavo kažkokį tai problemą, ir jisai, pavyzdžiui, rašydavo, tipo, hebra, man tas, anas, pavyzdžiui, darbe negaliu susitvarkyti, sakykime, su savo kolegom, arba negaliu surasti bendrą kalbą su savo bosu. Ir jisai rašydavo, pavyzdžiui, tokia problema, negaliu susitvarkyti su savo kolegom, ne? Ir po to prirašo, what would Vic Mackey do? Tipo, ką padarytų Vic Mackey, tai yra tas personažas iš The Shield. Labai geras serialas, vėlgi, rekomenduoju tikrai, ant kiek stiprus buvo pas personažas, ant kiek stipri buvo Michael Chiklis vaidyba, nu, wow, tiesiog, wow, 7 sezonai, sezono pabaiga yra tiesiog, wow, kasos aparatas padarė ataskaitą automatinę. Tai vat, Ozark, 2 serijas kol kas pasižiūrėjau, kaip visą ištempta, bet dabar visi ištempia tuos serialus, bet aš manau, kad tai yra normalu, dar pažiūrėsiu 3-4 seriją ir po to jau galėsiu jūs sakyti jums parekomenduoti ar ne. Taip, apie filmų serialus viską. Dabar turbūt greitai apie audio. Ką jums šią savaitę, ateinančią savaitę rekomenduočiau pasiklausyti? Nu, aišku, mano podcastus. Šiais podcastas jūs dabar girdite, o sekančią dieną klausot šito podcasto, o sekančią dieną pasirodys podcastas su Ralfu Daukšu. Tai yra bičiukas, jaunas bičas, 23 metų, kaunietis, kuris organizuoja SWAT turnyrus, tai yra K1 turnyrus, ir jisai prisideda prie organizavimo KOK, tai yra King of Kings. Vėlgi, K1 bus oho, ką tik vos nenutrenkė automobilis motorolerio. Nemalonu buvo. Tai vat, pasikalbėjome su juo apie kovas, ir pakalbėjome su juo apie ateinančią Floydo Mayweatherio ir Conor McGregorio kovą. Beje, ten bus konkursas ir dar kažkas bus įdomus, taip kad nepražiopsokit, būtinai pasiklausykit. Tai vat, apart mano podcastų rekomenduočiau jums pasiklausyti Joe Rogano podcastą su Dorian Yates. Podcastą su Dorian Yates, kurį padarė ne Joe Roganas, o labai labai senai netgi, London Real. Padarė London Real šį podcastą, bet aš jį atradau tik tai praeitais metais, pakeitė mano gyvenimą. Turbūt paklausius to podcasto, mano mąstysena pasikeitė. Aš pradėjau visai kitaip mąstyti, aš pradėjau visai kitaip galvoti. Man Dorian Yates niekada nepatiko kaip sportininkas. Jisai yra 6 kartus Mr. Olympia. Man nepatiko jo išvaizda, man nepatiko jo, nu visiškai jisai man nepatiko. Man atrodo, kad jisai chamavotas, toks biški kvailokas galbūt, neišprūsis bičas.
Bet draugai, kaip būna, žinot, pasiklausot, pavyzdžiui, jums nemėgstančio žmogaus jūs pasiklausot ir jums atsiveria akis. Jūs suprantat, kad žmogus yra visiškai kitoks, negu jūs apie jį galvojot. Tai va, Dorian Yates yra tas žmogus. Podcastas su London Real, aš numesiu linkus, yra trys podcastai. Du podcastai ir vienas filmas. Pirmas podcastas nelengvas. Jeigu jūs prastai kalbat angliškai arba suprantat angliškai, galbūt jisai bus jums gan sunkokas, bet visgi geras. O antras podcastas, wow, tiesiog geras. Ir vat naujas, kuris prieš dvi savaites pasirodė su Joe Roganu, Dorianu Yates'o, nu wow, draugai, tiesiog wow, iš tikrųjų. Ant kiek geras, ant kiek lengvas, daugelis sako, kad mano podcastai lengvi. Ir, pavyzdžiui, šitie podcastai, kur aš vienas sėdžiu ir tiesiog į mikrofoną kalbu, jie yra lengvi. Bet šitie podcastai irgi yra labai lengvi, susiklauso gan lengvai. Bet jeigu jūs norite gauti informacijos ir pranykti tarsi, tai jums galbūt reikėtų tikrai būti vienam kažkur. Kažkur išeiti, galbūt pasivaikščiot, paimti, kas čia po galas vyksta. Paimti galbūt ausinukus, užsidėti ir kažkur ramiai savo atsisėsti ir pasiklausyti šito podcasto. Vėlgi, linką įmesiu į visus podcastus su Dorian Yates. Nereali asmenybė, pakeičiu visiškai nuomonę apie jį, labai visapusiškai išsivystęs, išsilavinęs žmogus. Nu, tikrai, wow. Jeigu angliškai supranta, tai, žinokit, draugai, tikrai rekomenduoju. Ir trumpai apie žaidimus. Praeitą savaitę pasirodė video top 10, man atrodo, laukiamiausių šių metų pavasario žaidimų, rudens žaidimų, atsiprašau, Valentino kanale. Apie Valentiną aš jums jau kalbėjau kelis kartus, šiais metais mes padarėm su juo tokį kolabą nedidelį, pažaidėm UFC per PlayStation ir pažaidėm Mortal Kombat. Jau ir kietas bičas, nerealus, iš tikrųjų, jo kanalas, ir jo pas jį yra du kanalai, vienas yra rusiškas kanalas, man atrodo, rusų kalba, jisai, man atrodo, turi apie 40 tūkstančių subscriberių, irgi labai mažai, labai neįvertintas, fuck underrated žmogus. Ir lietuviškas kanalas. Lietuviškam kanale jisai turi, tu aš jums pasakysiu, žinokit, irgi labai mažas skaičių prenumeracijų tikrai neįvertintas. Nu, pasižiūrėkit. 101 video, kokybiškas video ir 6,5 tūkstančiai subscriberių. Paliksiu vėlgi linką, pasižiūrėkit, jeigu jūs prijaučiat žaidimams arba filmams, jisai taip nelabai nuodugniai apie filmus, bet gan paviršutiniškai, bet neblogai ir trumpai pasakoja apie naujausius filmus, ypač kuriuos pasižiūriu ir pato daro apžvalgą, o apie žaidimus. Nu, man patinka jo balso tembras, man patinka jo patikimo būdas, man patinka jisai pats kaip žmogus. Jisai toksai kaip ir gykas, bet, nu, aš pažįstu tokius žmonės, suprantat, kai aš buvau jaunas, mano šeima, mano tėvai draugavo su kita šeima. Ir ta šeima turėjo tris sūnus, trys vaikai buvo. Ir visi trys buvo berniukai. Vienas vyresnysis, man atrodo, 10 metų. Jo, gerų 10 metų turbūt. Nu, gal mažiau. Kokis gal 7, gal 8 metais jisai vyresnis už mane. Ir jisai buvo toksai vienas iš gyko. Iš gyko. Mes taip gerai su juo sutardavom, nes aš pamenu, žinot, vaikystė yra toks amžius, kada pas jūs po to... Kada jūs užaugat, pas jūs lieka tokie tarsi prisiminimai, tarsi tokie paveiksliukai. Nu, at, nežinau, aš nežinau pertikti vėlgi, ar tai man vienam, prašykite, man vienam ar jums taip pat. Ir aš pavyzdžiui, puikiai prisiminu, kai man nupirko pirmą kompiuterį, tai yra Zeliton. Labai atsiprašau, Belin. Paspringau. Ništo neišėjo. Ypač dabar žiūrovai, kurie žiūriu, nesuprato, kas atsitiko, aš irgi nesupratau. Kai man nupirko pirmą kompiuterį, aš išsirinkau, aišku, pirmą žaidimą. Nu, žaidimai buvo brangus, kartridžiai, jeigu aš neklysiu, ten atrodo, blepa, po 18 ar po 16 litų, man atrodo, tie disketės tai vadinamos geltonas, buvo labai brangios. Ir man pasakė, rinkis vieną žaidimą. Nu, jeigu man ten 7-8 metai, aš žiūrėjau filmą, Mortal Kombat, tai įsivaizduokit, ką aš pasirinksiu. Aišku, kad Mortal Kombat pati pirma. Ir ant kiek jis buvo sunkus po galais, aš pamenu, aš toks buvo laimingas, atvažiavau namo, įsidedu tą disketę, įkišu, pradedu žaisti ir aš suprantu, kad aš gaunu į skūrą. Ir belia kaip gaunu, tiesiog mane ten sužlugdo. Ir pamenu, praeitą kelios dienos ir kadangi tas berniukas Pavelas, jisai buvo vardu, vėlgi rusakalbės, nes pas mane visada buvo rusakalbė aplinka.
jisai buvo tarsi man kaip auklė. Ta prasme, jeigu tėvai kažkur išeidavo, tai būdavo palikdavo su juo, su to Pavelu. Ir mes, nu ką darydavom? Jisai vaikas, ten, man pavyzdžiui, ten 8 metai ar ten 6 metai, o jam ten 13, ten, pavyzdžiui, ne? Nu ką mes, aišku, kad žaisdavom. Jisai, man atrodo, kompiuterį gal ir turėjo, gal ir neturėjo. Tai reiškia, jam buvo irgi azartas. Tai mes žaisdavom Mortal Kombat. Ir pas mane tai yra toksai prisiminimas, toksai tarsi paveiksliukas. Vat iš šono, aš tarsi nuo trečio asmens žiūriu, kaip mes matau tą savo kambarį seną ir aš matau, kaip mes sėdim su juo ir žaidžiam tą Mortal Kombat. Tai vat jisai nerealus žmogus, jisai užsidaręs, tas Pavelas, tas mano draugas, jisai toks mini geekas, jisai nusimanydavo kompiuteriuose ir kada man nupirko pirmo personalį kompiuterį PC, jisai man padėdavo belekie kartų, mes belekie kartų tenais eksperimentuodavom su juo. Perinstaliuodavom Windowsus, aš vis negalėdavau apsispręsti 98 NT, buvo toks Windows NT. Windows 2000 ar Windows XP, XP tada neturėjo Service Pack'o ketvirto ar bent jau trečio, tada jį buvo labai prastos kokybės XP pirmasis. Mes su juo praleidom labai labai daug laiko ir aš pažįstu tokius žmonės, kurie yra užsidarę, bet iš tikrųjų vidų jie yra žiauriai geri. Valentinas man šiek tiek primena tą žmogų, vėlgi aš su juo subendravęs ir susirašinėjęs, jisai žiauriai, tas Valentinas turi gerą humoro jausmą, jisai moka kalbėti, jo balso tembras, vėlgi tas pats pateikimas, nu, būti užmėskit, hebra, užmėskit akį ir jeigu patiks jo kontentas. Padarom taip, jeigu jums patiks bent vienas jo video, užprenumeruokit bent būtinai jo kanalą ir kuris video jums patiks, parašykit, aš čia atėjau po Zizo podcasto. Po to pasižiūrėsim, ar bent vieną subscriberį aš jam atnešiau. Linkas kaip visada aprašyme. Taip, nu ir paskutinė turbūt tema, kurią aš norėčiau su jumis pakalbėti. Oho, šį kartą virš 40 minučių. Nu, daug aš šiandien kalbėjau apie hitrius ir apie save. Kažkaip lepsinu per daug šį kartą save. Jokauju. Nors ne, o gal jokauju. Rugsėjo antra diena. Rugsėjo antra diena tai yra šeštadienis. Dabar yra rugpjūčio 18 diena. Tai reiškia, lygiai 2 savaitės lieka iki rugsėjo antros dienos, tai yra iki oficialaus mūsų parduotuvės atidarymo. Rengiamės gan didelę šventę, iš tikrųjų jums. Mes norim jums padaryti štai ką. Aš jį noriu jums padaryti. Nu, aš ir Anastasija ir dar keli mano draugai, kurie man pagelbės tuo. Ką jis čia po galais vis daro? Aš jums noriu. Kadangi jūs esat geriausi sekėjai, geriausi followeriai, kadangi tokia medžiaga jau tikrai žiūri ne tiesiog žmogus, kuriam patinka, sakykime, automobiliai, sportas ar podcastai. Šito podcasto klausosi labai išskirtiniai žmonės, kurie tiesiog, nežinau, patinka mano turbūt barzdotas veidas ir mano, nežinau, kalbos apie nieką, apie viską ir apie nieką, kaip aš visada sakau. Todėl aš su jumis pasidarinsiu, kas tai bus. Bent jau aš tai planuoju, aš tikiuosi, kad viskas man pavyks, mes beveik viską suderinom. Aš noriu padaryti bent jau 3 pašnekovus, tai yra 3 pranešėjus. Noriu pasakyti iš karto, kad tai bus viskas nemokama. Maždaug nuo 10 ryto mes pradėsim ir aš planuočiau turbūt užbaigti tokį 18 valandą. 3 arba netgi 4 pranešėjai. Norėčiau, kad pakalbėtų mano parduotuvės atidarime Uraganas, Vėjus, Vietrinas. Tai yra bičas, su kuriuo mes padarėm podcastą, kuris yra dabar žiūrint bangos. Jis yra parašęs, man atrodo, netgi kelias knygas apie high performance. Ir suprantat, kai jūs matot jį, nu, sakykime, Facebook'e tik tai, arba bendraujat su juo kažkur Facebook'e, arba video jį matot, galima, sakykime, feikint. Ta prasme, labai energingas, labai imlus, labai daug ko nori daryti, ne, toksai visas labai mėgstantis veiksmą, bet realybėj gali būti visai kitokiu žmogum. Aš jį pažįstu realybėj, aš jį kelis kartus sutikdavau sporto salėje. Ant kiek jisai užsivedęs yra, jeigu jisai, vėl, jeigu tu klausai, tai visų pirma respektas, o visų antra, jeigu tu nenuleisi tokio ūpo savo, jeigu tu tokį tempą palaikysi metų metais, tu būsi labai didelė figūra Lietuvoj ir versle, ir saviugdoj, ir tarp jaunimo, tu esi jaunas, man atrodo, tau 21 metai, tu esi blemba didžiulis, toksai buivalas, aš niekaip negaliu patikėti, kad tau 21 metai. Tai vat, aš noriu, kad jisai pasipakalbėtų, mes su juo suderinom, turėtų jisai atvykti. Aš noriu dar paderinti dar 2 žmonių, kad jie pakalbėtų irgi įvairiom temom. Galbūt kažkas apie finansus, galbūt vėlgi apie saviugdą, apie emocijas, apie emocijų valdymą, apie investavimą, apie verslo pradžią. Aš noriu, kad ir jauni, ir patyrę žmonės ateitų. Nu, sakau, nu minimum 2 pranešėjai tai tikrai bus. Aš sakyčiau, 3-4 pranešėjai po kokią gerą valandą. Pusvalandį turbūt ar net daugiau jūs juos kankinsite turbūt savo klausimais. Labai tikiuosi, kad kankinsite. Man labai malonu, kada jūs uždavinėjat klausimus tiek mano laivose, tiek mano seminaruose, visur. Kada jūs labai aktyviai dalyvaujat mano paskaitų metu po galais.
Man tas labai patinka. Tai va, noriu pranešėjus kelis pakviesti, noriu padaryti, aišku, žaidimus konkursus, suradau vedėją, jauną ir labai mane tas erzina, tas aparatas, aš jį tuoj mesiu į sieną. Jaunas ir labai talentingas bičiukas, kuris dirbo kol kas ne šitoje sferoje, bet aš mačiau vieną kartą, kaip jisai veda renginį, iš tikrųjų labai iškalbus, labai pozityvus, labai bendraujantis, mėgstantis bendrauti bičas. Aš žinau, kad tu turbūt klausaisi. Ignai, linkėjimai tau. Šitai yra tavo sfera. Aš tau jau sakiau kelis kartus, aš manau, kad tau reikia čionais daryti verslą, aš manau, kad čionais tau reikia būtent plėstis būtent šitoje sferoje. Manau, kad tai yra tavo arkliukas, kad čionais tu esi stiprus. Tai vat jisai mums... Jisai praves jums renginį. Draugai, atsiprašau, jeigu jūs tai nervina, bet mane žiauri, tas nervina tas aparatas atsiskaitimo kortelė. Bus konkursai, bus vienas didelis prizas, bus keli labai trumpi konkursai ir paprasti prizai, sakykime, tie patys grinai čokoladukai. Pakviesiu, turbūt jau suderinom su viena atlikėja, kuri atliks gyvai kelias dainas. Vėlgi, draugo žmona puikiai dainuoja, turi žiauri kietą talentą, talentingas žmogus. Padainuos jums. Norėsiu pabendrauti su jumis. Nu, bus labai labai įdomu. Pristatysiu kelis žmonės, kurių kontaktus jūs gausit, jeigu norėsit, kurie jums padės. Pavyzdžiui, kurie man padėjo su tinklapiu, su SEO, su marketingu, su viena naujovė, kurią jums pristatysiu, tik tai būtent rugsėjo 2 dieną gyvai. Pamatysit vėlgi ir dalyvaus tas žmogus, labai jaunas žmogus, Karolį, jeigu ir tu klausais, tai po galais. Labai labai smagu. Tai vat, rugsėjo 2 dieną, draugai, 99%, kad būtent tą dieną bus atidarymas. Bus man labai malonu, jeigu jūs ateisit. Pabendrausim, atsigersim proteino įvairių skonių, BCAA atsigersim, suvalgysim daug grenėdų, pralošim jums ką nors, pabendrausit su pranešėjais, pasisemsit informaciją. Vieną renginį dar noriu padaryti, bet kol kas dar neaišku, bet turbūt dar ir vieną žiaurį didelį renginį čionais padarysim pas mus, kadangi jau vieta leidžia, nes specialiai tam ir buvo daroma visa ta patalpa, kad tenais galėtų susirinkti 5 žmonių, 7 pogalais žmonių, atsistosim, visi sutilpsim, iš tikrųjų bus viskas super, taip kad man bus labai malonu jūs matyti, rugsėjo 2 dieną, nemokama renginį, tai yra oficialiam mūsų naujos parduotuvės atidarime. Taip, draugai, žiūriu, kad aš čionais žiauriai užsikalbėjau 46 minutės. Visiems ačiū. Turbūt, kad šis podcastas visgi pasirodys sekmadieniais. Turbūt šis podcastas tegul pasirodys sekmadieniais. Zizas podcast, kuris vadinasi, pasirodys tegul pirmadieniais nuo šiol. Išsirinkau už pavadinimą. Buvo daug pavadinimų. Ačiū jums už tai. Pavadinimas šį kartą aš nusprendžiau pasirinkti, kažkodėl parašiau Zizas atvirai. Ne, Zizas atvirai, tai visai kitokia rubrika. Man patiko, žinokit, Zizas on air ir numeriais. Nerašinėsiu, apie ką kalbėsiu, tiesiog bus Zizas on air 1, Zizas on air 2. Reikia tik tai sugalvoti dar tokią firminę, sakykim, thumbnail, tai yra paveiksliuką, kad jūs, op, žiūrit, tik tai skaičius pasikeitė, o visa kita liko be pakeitimų. Jau suprantat, kas tai per podcastas, kad galite ausinukus užsidėti, kažkur varyti, kažką daryti ir pasiklausyti manęs. Tai va, draugai, ko norėsiu iš jūsų? Net nežinau, kokio grįžtimo ryšio norėčiau iš jūsų. Gal tiesiog paprasto laiko ir kokio nors komentaro, gal... O, žinot, ką šį kartą parašykit. Jeigu jau aš nieko nesugalvojau namų darbų jums, tiesiog parašykit, vat, klausotės šito podcasto, kai ką darot. Sėdit namie, gulit, dirbat, važiuojat, bėgat, darot kardio, sportuojat šiaip, belen ką darot. Vat parašykit, jūs dabar klausotės, pasiklausot jau dabar šio podcasto, beveik visą valandą ir parašykit tiesiog, ką jūs veikiat, kol klausotės šito podcasto. Visiems draugai linkiu jums geros ateinančios savaitės, būkit sveiki, nes svarbiausia yra sveikata iš tikrųjų. Nebus sveikatos, nebus geros nuotaikos, nebus pozityvo, absoliučiai nieko nebus, nieko nepasieksite. Taip kad būkit sveiki, būkit draugai laimingi ir geros ateinančios savaitės. Pasimatysim, aišku, jau sekančią dieną, mes su jumis, nežinau, kaip šeimos nariai, kiekvieną dieną matomės. Iki.